Ponios ir ponai, panelės ir ponaičiai, sveiki! Šį vakarą, kuris potencialo turi tapti istoriniu, Jonavoje ir Jonavos sporto arenoje sveikiname su jumis iš vidurio Lietuvos. Treneris Šeškus pačiai rungtynių pradžiai. Pirmas derinys išsikeitė tenais po krepšių, panelžio savo tarp trumpas Edvino Šeškaus metimas. Mantas Rupštavičius metas į greitą ataką, suranda Gedimino Aurelį ir rezultatas lygus. Nesubauduojai. O potencialiai lemiamose rungtynėse pasirinka kitą variantą. Pažiūrėkite, ir vėl Garetas sureagavo į Aureliko pagazdinimą. Čia kulama taikus metimų. Auga Panevežio turimo persvarą. Na, čia labai sunkus psichologiškai šis uždavinys jo namos ekipui. Tačiau jis... jo. Što radiš, brate? Čia vėlas Borisas iš toli taiklus amerikiečio šūvis. Kulome, koks kovingumas ir kaip išsaugotas kamuolys aikštėje. Dar viena pražanga ir dar ir du taškai entuziastingos. Suvokė aukštaugis, jog nesulaukė jokio pasitikėjimo iš Virginijaus Šeškaus. Čia... ir tokiai papeino ir prameta iš pokrepšį serbas. Metas į priekį Kulome, vienas prieš tris, bet ir vienas Kristijanas Kulome. Prieš vieną čia Watsonas negali ramiai kvepuot, gražiai kerta. Dar vienas puikus perdavimas, wow. Jūskaičiau. Padremija. Pavaikščiojo peilio ašmenimis, bet neįsipjovė panevežiečiai. Žakičius iš toli, plus 11. Keiktas Tomis Bičkauskis šį vakarą. Vėl turi žmonių pranašumą ir Morisas iš eilutės. Glino Watsonas turim šį kartą. Gal tai įpūs pasitikėjimo ir suteiks jėgų Doviui. Būtent taip ir atsivyka. Antras spaudos metimas. Sudėtingas metimas Bičkauskis iš krapšto kamuolį komandai. Ir už tą kovą yra apdovanojami visi, bet krepšininkai ore. Gerą šį vakarą. Panevėžiečiai atsakė 5 iš 13. Ui, koks prasiveržimas. Pranerės plitina tarp dviejų vartų. Kelis. Aurelį numeta kamuolį Morisui, taiklus metimas iš toli. Džiavelas Morisas. Metimai iš žaidimo 38%. Pulsuoja driblingų kūlą, Maja meto atšokęs, koks gražus metimas. Keičia. 5-0. Ketvirtojo kelinuko rezultatas buvo iki šio Pauliaus Murausko metimo. Vyks neutralioje Šiaulių arenoje. Puiki high-low vadinamoji situacija. Paulių Murauskas suteikti jam to žaidybinio ritmo ir žaidimo pojūčio. Čia geras Watsono perdavimas atgal Morisui. Pats padrybingo atakuoja amerikietis ir taisyklė neberengs savo atakos Panevežys. Na, rezumuojant rungtynės, trumpai tikrai charakterį pademonstravo, savo veidą, savo identitetą, ką demonstravo visą sezono metu 7 Lietkabelis.